Labas visiems, šiandien susitinkame fazmofobijoje, kuri yra kalėdiška, nors jau praėjo kalėdos, nesmė. Šiandien žaisiu ne viena, su manimi yra Angelė ir jos kanalą galite rasti apačioje aprašyme, būtinai pasubscribinkite. O dabar nieko nelaukiam, nebežiūrim iš tuos besmegenius ir einam ieškoti vaiduoklių. Turime draugelį, vyruką. Jack Mills. Jack Mills. Prisimink, nes man su atmintim nelabai gerai. O tu galvoji man labai gerai? O ne, tai kodėl? Tu per daug iš manęs tikiesi. Pasiemam raktus, įsibraunam, pasiemam vertingiausius daiktus ir važiuom namo. Man tinka šitas planas. Jeigu turiu kamerą, tai vaiduokliai nepuola, ne? Nu, kaip čia pasakė, žinai. Ar man pasigirdo? Aš čia girdėjau kažkokį garsą. Tau pasigirdo. Ačiū Dievui. O, kaukalę turim. Ateik, nufotografuok. Tu. Atbėgu. Prašau. Va, prašau. O, kokia graži. NSO, palomeniškai reikia. Fotogeniškai, taip. O, man atrodo labai gerai. Triukų dar uždėk ir viskas bus gerai. Jo, Instagram. Oi. Gerai. Judam toliau. Pasivagiam. Aš manau bus Rusija. Visada būna Rusija. Aš tai nenoriu, kad jis būtų Rusija. Pamatys. O šūdės. Ką tu padarėjai? Palieku vieną. Aš ten nieko nepadariau. Taip. Jis kažkur pirmam aukštė. Mes turim veidrodį, beje. Oi, neliečiam veidrodžio kokias. Ne. Man nelabai patinka jisai. Bet buvo garsas, tai man atrodo nebus o ne vaiduoklio. Nu, fotografuok veidrodį. Palameniškai reikia. Mano atspindys nesimato jame. Ačiū Dievui. Man atrodo, jis kažkur duris čiupinėjo. Matuoja temperatūrą? Taip, bet visur normaliai. Nu kaip manai, nužudys kažkurią iš mūsų, ar mes išgyvensim? Aš manau, aš mirsiu. Labai gera motivacija. Tiesiog, žinai, mastu realistiškai. Man atrodo, žinok, pelėsi šitos namuose yra. O? Kodėl? Pažiūrėk. Nu, pažiūrėk. Ejo. Uždažė pelėsi. Jezus. Nu, atsikratė problemų, žinai, paprastai. Nu. O, ne. Slėpkis. Bėg. Man šakės. Nemirk, nepalik manęs senos, prašau. Ne, nu kodėl mane? Jis tave suvalgė? Aš miriau. Kaip ir sakiau. O, nu bet kodėl? Nu, žodžiu, sėkmės. Atkeršyk už mane, prašau. Ateina. Bėk. Ne. Šudelis, ką dabar daryt? Ateina pas tave. Išėjo. Grįžai kambarį. Vėl ateina. Nu, su kirbuku, tokia labai graži, realiai, su kirbuku. Jis draugiškai atrodo, realiai, žinok. Draugiškai? Ar čia vyrus? Man atrodo, čia vyrus. Ateina ir rūs. Nu, žinok. Ar jis dar medžioja? Jo, numetė daiktus Rusijai. Dingo, viskas. Kur tavo lavonas? Ateina. Viskas tau rim. Tu mirėjai. Nemiriau. Jis praėjo keurį tave. Jis nemedžioja. Kur tavo? Ai, va. Ten, va, uždarytas. Man būtinai reikia žibintų vėlio, nes aš... O šūdas. Dabar man pizdus. Ateinu. Ate. Nu ką, buvo malonu. Oho, mačiau kaip sukritai. Ačiū. Labai meniškai. Mes šiandieną turime Billy. O, Billis. Draugelis mirė. Nu, eisim pažiūrėt, ko tapo po mirties. Nu, tik jos mes nemirsim, žinai. Nu, tikėtis nereikėtų per daug. Bet gal kažkaip. Gerai, imam termometrą į rankas. Aš pavadinsiu labai drąsiai, aš pasimsiu spirit boxe. Wow. Jo. Tai gerai, pasim termometrą, kamerą ir žibintuvėlį. Pradėsim gerai, kaip tikrai alia profesionalios žaidėjos. Ale. Taip, jeigu mes suvoktumėm, ką mes darom. Matau, ką padariau blogai. Tik kas? Vieną šitą paėmiau. Neprireiks. Gal neprireiks. Jo. Kam atbaidančius priemonės? Ir iš viso mes profesionalios, žinai, mes iš karto ateinam. Nereikia.
išsiaiškinom ir išėjom. Išėjom, taip, taip. Iš vis, neužtrunkam ilgai. Ne. Gerai, gerai, turim vėl čia elektrą, švies, jungiam elektrą, netaupom, mums nereikia už ją mokėti. O, žiūrėk, turim dvi slaptavietės. Garažė, jeigu ką į garažą, randam į spintelę, žaidžiam į plastą. Gerai, tik čia, žiūrėk, palauk. Esi žaidusi plastą, man atrodo, plastė tos torulis yra bilis, ne? Žinok, nežaidžiau, žiūrėjau labai senai ir nieko neprisimenu. Nu, man atrodo, žinok, čia kažkoks tai yra storulį petičias. Aina, sa. Šūdžius, jis virtuviai. Žiūrėk, nugrito panelis. Ar aš tu turėjai fotoaparatą? Turė? Taip. Nufotografuok panelį. Aš pabandysiu su Bili pašnekėti. Ai, klaus. O, šūdas. Taip, jis klaus. Jis klaus. Jis už manęs. Gerai, ačiū, Bili. Už, kad su manim pašneka. Nu, labai draugiškas Bilis. Tai, palauk. Tai jo, mes turim Bilį virtuviai. Nieko keista, kad jis poras, jeigu virtuviai gyvena. Viskas gerai. Logiška. Taip, viskas susiveda. Tai turim pirmąjį įkaltį, spirit boxą. Jis ten rankas klautis nuo jo, ar kas ten yra? Gerai, jo, daryk nuotrauką, daryk nuotrauką. Purvina vandens. Nežinau, kodėl nice. Apmoka purvina nuotraukas vandens. Vis kolekcionuojat purvina vandens nuotraukas. Nu, tai čia menas. Ai, nu atsiprašau, aš ne prie meno. O šūdas. O ne, aš tik išėjau duris užsidarė. Man kaput. Jo. Išėjo. Negrįžk. Dar labai aktyviausias. Neik, dar jis medžiojo. Jo, aš matau. Gerai, tu atinės iš manęs. Nesijaudink, nebijok, nesijaudink. Visa gera. Ate. Viskas gerai. Kvepuoja. Viskas gerai. Tu čia jaudinis, viskas gerai. Ne, tik, žinai, mane iški vaiduoklis pabandė nužudyti, bet... Ne, nu, tai svarbu dabar gyva. Svarbiausia, bėgti reakt. Gerai. Ai, gerai. Reikimas kažkaip vaiduoti šiandien? Jo. Tikiuos jis nepradės medžioti vėl. Aš suprantu, kad jis mėgsta būti už... Medžioja. Bėk. Bėk ir reik. Gerai, aš utlastu žaidžiu. Čia mano spiteliai. Jei, jis ateina. Viskas. Dingo. What? Medžioja. Prašau. Išeina. Gerai. Man atrodo, mes pasvarovant ant ankstyvaus medžiojimo vaiduoklio. Blogai pasakiau, bet supratai, ką turėjau minį. Jo. O ne, junginės šviesos. Ne. Slėpkis. Ne, nu kodėl, prašau, nedaryk. Man nieko, nedaryk. Viskas, ša. Būtin, o Jėzu, kaip išsiurbė mūsų protą. Ne. Kaip pasibaigs medžioklė, būtinai atiek vaistukų įkalti. Labai man reikia daug vaistukų. Gerai, gali mane palikti ramybį, prašau. Vaistukų, aš einu. Šviesas junginėjusi. Kur? Prie durų namų. Medžioja. Jop, 10. Išgyvenk, prašau. Mhm, o šitoje vietoje. Man atrodo. O, prie pat žiūrimus ir juokis. Jo. Nice. Ar iš tikrųjų vietoj? Žinok, čia irgi tik 5. Nu, vaikštų žodžiu visur. Va, nulis. Okei. Ar iš tam kamarį? Fuck. Duris kažkokias palėtė. O-o. Ne, medžioklė, viskas gerai. O kodėl čia buvo muzikėlė kažkokia? Gaus teventas. Bet duris užsidarė. Taip. Kas aš netėjau pasitiesiai. Žiūrėk, ar neprabėgs. Aš eisiu dar druskos atnešk. Arba tu eik, kad druskos atnešk. O ne. Medžioja. Man atrodo, negalėsiu grįžti. Aš bėgu. Nu, kodėl padusai per blogiausią vietą? Viskas gerai. Nematau dar jį. Kur jis lampinėja? Nematau aš jį. Ieška mūsų, bet durnas toks, žinai. Nepatikrinu spintelį. Na, taip, obvious. Tikrai reikia skūstis, kad jis spintelį nepatikrina. Viskas. Man atrodo, viskas, ne? Jo. Einam.
Oho, normaliai pastatyti paveikslą. Ir va ten. Oi. Pala. Pala, kad... Ne. Aš nespėjusiu. Ne, bėg. Tu laukia? Mhm. Meldžiuosiu už tave. Ne, ateina. Moje žinotis. Ne. Nusako sprandą? Ir kojas, ir rankas, viską. Oi. O ne, ir aš taip ir nespėjau padėti tos druskius. Mūsų vaiduoklis yra kūdikis. O, kaip faina. Nelabai. Įsivaizduoju mažą vaiduoklį kūdikį, kuris rupos grindėme ir mus medžios. Nu, bent jau mažas mes. Tai. Gerai. Man atrodo, yra kažkoks tai rupojantį žemę. Pabandom pašnekėti? Gal tu nori šį kartą pašnekėti? Ne. Antoniuk, žinok, nešneka. Ai, klaus? Ne, draugš. Bet žinai, jeigu jis kūdikis, tai nelabai ir moka šnekėti. Ai, nu jo. Ai, klaus? Nu, davai. Ai, klaus? Give me a sign. Do something. Daro kažką, bet nešneka. Tai nebus... Buvo pakilę ant antro, bet ne... Labai nedu... O, penki. Taip. Let's go. O, žiūrėk. Yeah, viso gero. Ką mes turim? Taip padarim. Ką turim? Kas tas per mailing? Mailing. Turim kažkokį draugelę. Tai žiūrėk, čia yra mūsų lygis. Palapsės objektą radom, bet neradom kaulo, ne? Einam kaulo kažką. Nebuvo. Pala, virtuvė gali būti. Ne, ten gali būti. Čia. Čia nėra. Vanioj kaulo nėra. Kur žmonės paprastai pasineda kaulus? Nu, aš tai bent jau į palėpę dėdus. Nu, šiaip visai gal ir nieko. Aš tai, žinai, prie įėjimo ant staliuko padėdau, kad visi matytų. Ai, nu. Bėk. O ne, paskui tave. Padusau. Gerai. Labai lėtas vaiduoklis. Šūdas. O ne. Ai, čia gerai. Čia tik šitas buvo įvykis. Okei, lemputė, ate. Žinai ką, man atrodo, mes nešam kutą aš. Man atrodo, mūsų senitį nukrito jau, ne? Nežinau, tai nuėsim pažiūrėti. Ei, bėk, slėpkis. Medžioja vėl. Besenė, tai dar nenukrito. Mano krenta, bet dar nepakankamai. Tu dar gyva? Alio? Vos gyva. Prarado komandos draugė. Ne. Aš vos gyva, bet vos gyva. Dar medžiojus. Ne, jau krenta. Atidaryk duris. Prašau, man reikia išeiti iš čia. Tuoj. Bėk. O dieve, buvo tai baisu. Aš užsidariau spintą ir jinai atidarė tą spintą ir aš tiesiog bijau net kalbėti. Bijau tiesiog. Paskutinį kartą kaip žaidžiau, kas 3 minutės atidarinėjo ir abi pusės atidarinėjo. Gerai, važiuojam namo. We did it. Tu su seniukus rinkam. Nem.